Sveiki, čia Ramūnas iš atmerkakis.lt ir pirmiausiai noriu padėkoti Jums, kad padarėte užsakymą, padarėte padėką ar gavote tiesiog dovanėlę padarius padėką. Ir Jūs dabar parodysiu labai trumpai, kaip žiūrėti tos mokymus, kur juos rasti, kad nebūtumėt pasimetę. Tai dabar Jūs pirmiausiai esate dabar savo vartotojo arba mano vartotojas paskyroje, kur yra nauji užsakymai, naujausi užsakymai. Ir informacija apie Jūs, tai yra kokį produktą, koks užsakymo numeris, kada buvo užsakyta ir Jūs galite juos peržiūrėti, ką užsisakėt. Ir čia taip pat galime pasikeisti slaptažodį, jeigu nenorite, jeigu norite atsijungti. O kaip žiūrėti mokymus? Būtent šitame puslapyje, tik šitame puslapyje Jūsų meniu yra tie mokymai, kuriuos Jūs įsigiję esate ir kuriems turite prieigą. Tai pavyzdžiui, jeigu Jūs dabar išeisite iš savo tiesiog naršyklės ir ateisit kitą kartą į atmerkakis. Tai vat galim padaryti. Ateinam į atmerkakis ir kaip prisijungti. Jūs, kai susimokėjote arba užsiregistravote per produkto pirkimą ar padėką, jūs gavote savo vartotojo vardą ir elektroninį paštą. Jame taip pat buvo nuoroda, kaip kur galite prisijungti, bet paprasčiausiai tai galite eiti į atmerkakis.lt puslapį, viršuje dešinėje pusėje matote yra prisijungti, spaudžiam prisijungti ir čia bus jūsų vartotojo vardas ir slaptažodis, kurį reikės įvesti. Tai jeigu aš ten parodysiu ant kitos naršyklės, kurioje dar nėra, tai yra prisijungimo, tai atrodys taip, prisijungti, čia reikia padaikyti, bet prisijungti vartotojo vardas arba elektroninis paštas ir slaptažodis, kurį gavote į savo elektroninį paštą, kai registravotės arba kai darėte mokėjimą. Ir tada, kai prisijungiate, atsidaro vėl šitas langas ir čia būtent pagrinde bus žiūrėti mokymus, tai yra vat, pardavimo ekspertas čia yra ir visus mokymus, kuriems turite teisę, galite peržiūrėti čia ir tik čia. Taigi labai dar kartą noriu padėkoti, kad dalyvaujate, kad būnate su mumis ir aišku, kad matote vertę ir pasinaudojate pasiūlymais, kurie tikrai jums bus vertingi ir kai tik tai gausite kažkokią naudingą informaciją, gausite tikrai kažkokius pasikeitimus, būtinai parašykite, būtinai praneškite į Facebooką Ramūnas Karpuška ir taip tikrai taip atsidėkosite, parodysite, kad visa tai veikia, kad jūs panaudojate visą tą informaciją savo tikslams įgyvendinti ir aišku, tai bus labai labai džiugu ir labai padėkosime, kaip nors galbūt atsilyginsime jums net už tai. Taigi, ačiū labai, dar kartą žiūrėti mokymus galite čia, meniu, prisijungti ir susitikimo kitose mokymuose. Iki.